Labadiena, su jumis laida Delfi Tema ir žurnalistas Vaidas Aldžiūnas. Šiandien mes toliau kalbam apie branduolinio ginklo smūgio pavojų Ukrainai, ką iš tikrųjų mes žinome apie tai. Pasauliui tokia grėsmė branduolinių ginklų panaudojimo nebuvo kilusi nuo 1962 metų. Apie tai dar mėnesio pradžioje kalbėjo JAV prezidentas Joe Bidenas. Tai nėra vien tik tai žiniasklaidos kažkokia tai išsigalvota tema. Rusija įspėja apie purviną bombą. Amerikiečiai labai aiškiai sako, nenaudokite, nekalbėkite tokių nesąmonių. Šita retorika niekur neveda. Panaudos ar nepanaudos, kokią bombą panaudos, galbūt ne bombą, galbūt sprogmenį. Šitos spėlionės jau kurį laiką užtvindė informacinę erdvę. O ką mes iš tikrųjų žinome apie branduolinius ginklus, jų poveikį, jų panaudojimo galimybės, apie tai mes šiandien laidoje ir pakalbėsime. Sveikinamės pirmiausiai su Tomu Janeliūnu, Rytų Europos studijų centro tyrimų programos vadovu. Sveiki. Labadiena. O taip pat netikėtas galbūt svečias Dmitrijus Stefanovičius, tyrėjas iš Rusijos, prie Mikovo nacionalinio pasaulio ekonomikos ir tarptautinių santykių tyrimo instituto narys. Welcome, Dmitry. We will talk in English with you and I will translate. First of all, a disclaimer. I invited you as an expert. The goal here is not to talk about the war. I'm sure we can agree to disagree on the elephant in the room, the war itself. And our countries may be adversaries, but at least we're talking, not fighting yet. So you are known as an expert. And in an expert community, also your knowledge is valued on nuclear weapons. So this is what I want to talk about. And the first question goes straightly for you. How real do you think is the threat of using nuclear weapons today when the temperatures are running pretty high? Speculations and conspiracy theories, accusations being thrown left and right. Is there a way for us, general public, to actually know and grasp and make distinction between talk and signs of the imminent escalation, imminent action? So I think I can start answering your question right now. Well, you're absolutely right. This is a dramatic situation that we are facing right now. I must say that it is more or less common agreed understanding that we are at the most threatening situation compared to the peaks of the previous Cold War, like Cuban Missile Crisis or Able Archer. But we also should understand that the nuclear threat is not explicitly within the Ukrainian context. It is not the messaging, both Russian and NATO and American, is not about nuclear deterrence with regard to what's going on in Ukraine. It's about nuclear deterring each other. So Russia never threatened nuclear use against Ukrainian forces, against Ukraine and Ukrainian territory. Okay. All these signals, they are to other countries, to the nuclear weapon states, because, well, there is very serious obligation that nuclear weapon states do not threaten non-nuclear weapon states. Right. With nuclear weapons. Let me translate that. So, aš paklausiu pono Stefanovičiaus, kokia tikimybė jo manymu, kad artimiausiu metu gali būti panaudoti branduoliniai ginklai, kai tiek daug kaltinimų, sąmokslo teorijų, spekulacijų. Ar mes galime atskirti apskritai kalbas nuo tų ženklų, kad jau neišvengiamas yra panaudojimas? Tai jo atsakas buvo toks, kad dabar išties yra dramatiška situacija, išties tokia pavojinga, kaip ir buvo 62 metais Kubos Karibų krizės laikais. Tačiau jis pažymėjo, kad branduoliniai ginklai nėra dabar jie diskutuojami vien tik tai Ukrainos karo kontekste, nes tai pirmiausia yra atgrasima. Rusija tiesiogiai Ukrainai negrasino panaudoti branduolinių ginklų, teigia ponas Stefanovičius, tai daugiau yra signalai vakarams. Yes, you wanted to continue? No, I think that's basically it. I would just want to say that the biggest problem is that messages that go from Moscow and perceived as threats in the West, they're actual deterrence messages. And then when you think that you receive a threat, you in turn send your own deterrence message. And then we have this escalation of threats. Luckily, as you said in the beginning, we're still at the talking phase
of this situation. Right. Tai ką dar pridūrė, kad problema dabar yra pirmiausiai su žinutėmis taip, kaip jos yra suprantamos ir interpretuojamos vakaruose. I should go straight to the second question, because when we talk about the use of Russian nuclear weapons, I imagine we're still not talking about the strategic nuclear weapons, but rather about the tactical nukes, or non-strategic as they are known in Russia. And we still talk about that anyway. I mean, Russia may not be threatening, but we are openly talking about it. It's an open question. It's a genie out of the bottle. But does anyone, or do you believe that the use of what is called a tactical nuclear weapon today would be without strategic consequences? Well, this is a perfect question, and the answer is no, I can't believe it. I agree that any nuclear use will be a strategic situation. It will dramatically change basically everything, both within the dynamic of this conflict and on a global scale. So, I understand why the emphasis is made on tactical nuclear weapons, because some people perceive them as more usable. But I would like to emphasize that at least in the official documents that govern the Russian nuclear use scenarios, CDC, etc., there are no difference between strategic and non-strategic nuclear weapons. Mm-hmm. And while, of course, there might be different scenarios, at least my perception is that the Russian deterrence messaging is explicitly about strategic consequences, not that we are planning to use some battlefield use of nuclear weapons. Right. Let me translate that. Aš paklausiu pono Stefanovičiaus, ar jo manimų iš viso yra skirtumas tarp strateginių ir taktinių branduolinių ginklų, kurie šiaip skiriasi, bent jau ir teoriškai, ir praktiškai savo gale, savo panaudojimo atstumais ir galų gale taikiniais, tikslais. Bet jeigu būtų panaudotas taktinis branduolinis ginklas, ar apskritai būtų galima išvengti strateginių pasekmių, tai jis sakė, kad netikiu, bet kuris branduolinio ginklo panaudojimas būtų strateginis ir pakeistų iš esmės viską pasaulyje, ne tik tai Ukrainoje. Ir jisai supranta, kodėl dėmesys yra skirtas būtent taktiniam branduoliniam ginklui, nes tai yra, suprantama, kaip mažesnės galios branduolinis ginklas, ne tas pasaulio pabaigos sunaikinimo scenarijus, bet jis taip pat pabrėžia, kad Rusija taip pat pati savo doktrininiuose dokumentuose nemato skirtumo tarp taktinio ir strateginio branduolinio ginklo, net jeigu ir scenarijai yra skirtingi, Rusijos signalai yra skirti daugiau apie strateginės pasekmes, o ne apie operacinį pritaikymą. Right. There have been a lot of talk about the nuclear use before, as you mentioned, during the Cold War. The Cuban Missile Crisis was not the single case, but in the past months, the rhetoric about the use of nuclear weapons since, say, February 24th, this question popped up a couple of times now. It's not just the media, but heads of state, including US President Biden, Vladimir Putin, etc. I'm not even talking about the TV hosts talking on many countries. And in a way, this talk reminds me a bit of the situation before February 24th, when there were signs, lots of talk, and then there were warnings. And then we know what happened, how it all went down to that escalation ladder. Now we are in the phase of a dirty bomb talk. First of all, is dirty bomb a nuke, the way you understand? And I know there are a lot of ifs and whats, but if that happens, the dirty bomb scenario in whatever capacity, what happens, do you think, next after it goes off? From a doctrine, operational sense, at this moment, what and how could be used in response, and what can it achieve? The final point, because basically, given the current level of technology and understanding of radiology, a dirty bomb will not achieve much. It can be a weapon of terror, but on a limited scale, and there is a reason why no radiological weapons are in anyone's arsenal any longer. There were some discussions that in the 50s that maybe it might be something useful, but in the end it was understood that, basically it's just you use conventional explosives to dispose
some volume of radiological materials, of fissile materials around this or that area and contaminate it. It will not solve any strategic consequences, but this can be absolutely, it can be labeled a weapon of mass destruction because it is, well, rather flexible term. There are plenty of international actual obligations of countries not to engage in such things. There is a good explainers on the United Nations website and elsewhere. Right. We've heard talk about actually developing radiological weapons, including in Ukraine, but it seems like a very bad idea because, of course, there will be consequences. And while we agreed that we will not dive deep into how the war in Ukraine is going on, what's the dynamic of the war fighting, I think it is quite clear that there is still some space for increased Russian pressure without crossing the conventional threshold, the nuclear threshold. Mm-hmm. Right, I will translate that. Aš paklausiau, priminiau, kad branduolinių ginklų panaudojimo klausimas sukasi jau viešoje erdvėje nuo vasario 24-osios ir anksčiau šiek tiek. Ir visi prisimena, kaip rutuliojasi kalbos apskritai, kaip link karo krypo viskas. Iš pradžių buvo kalbos tik tai, paskui jau ir perspėjimai, tada pamatėme, kaip viskas įvyko. Ir štai dabar mes jau kalbame apie nešvarę bombą. Tai mano klausimas buvo, ar nešvari bomba apskritai gali būti vertinama kaip branduolinis ginklas, kaip jo panaudojimas ir galima numanyti, kas bus po to, kokios atsakos, kokia būtų nauda galima įžvelgti, doktrina, operacinė panaudojimo prasmė, kokia būtų, kas būtų gal galia pasiekti. Tai ponas Stefanovičiaus atsakymas buvo toks, kad purvina bomba iš tikrųjų daug nepasieks dėl savo, pajėgumo, dėl savo galios menkos. Ir tai yra viena tų priežasčių, kodėl šalis, kurios turėjo tokius sprogmenis, išėmė iš savo arsenalų prieš keliasdešimt metų, nes tai iš esmės yra konvencinis sprogmuo su radiologinėmis medžiagomis. Bet kuriuo atveju, kaip nori taip gali sakyti, tai yra masinio naikinimo ginklas ir tai yra labai bloga idėja, turinti pasekmių. Tačiau panas Stefanovičius mano, kad Rusija vis dar, nenorėdamas veltis į apskritai karo temą, Rusija dar turi konvencinių galimybių prieš panaudodama branduolinį ginklą, ar tai būtų nešvari bomba, ar tai būtų tai, ką mes vadinam taktiniu branduoliniu ginklu. But Dmitry, last question maybe for you. Maybe just, yes. I think I haven't answered your first point in the previous question. That yes, February 24th have shown us that sometimes unexplainable and unjustifiable from a public, based on public knowledge, things can happen. And this means that, well, as long as the fighting continues, there is always a threat of crossing the nuclear threshold. Tai svarbu buvo pažymėti, kad tol, kol vyksta karo veiksmai, kurie prasidėjo vasario 24, tol, kol vyksta karo veiksmai, branduolinio ginklo panaudojimo ta riba, peržengimo riba, jinai visuomet egzistuoja. Dmitry, we are running low on time. I want to ask you this. Russia knows that all this rhetoric about the dirty bombs comes from Russia, first of all. Even if Russia directly does not threaten tactical nuclear use, there are other ways it shows, it postures. The reason why we're talking at all about the nuclear weapons, about the possible use of nuclear weapons in Ukraine, and Russia talks about the dirty bomb without any evidence so far. So why do you think it goes with this whole story? Why does Russia goes with all that kind of signaling while it knows there will be a response, at least that was promised? Does Moscow believe that there will be no serious response from the West due to fear of escalation? I doubt it, because if there was a genuine belief that there will be no response from the West, I think things could have been done differently and without so much messaging. What is interesting is to compare this situation with these numerous complaints that something bad is going to happen previously in Ukraine and in Syria about these provocations, and also compare it with the fact that, sometimes the public doesn't know about the data that is actually available in the intelligence services, and that intelligence services can be wrong as well.
We know, well, basically, I'm not pointing fingers here, but we know way too many cases of very serious failures by Western intelligence services as well that led to, well, dramatic or even catastrophic consequences in different parts of the world. So I think there is no easy answer. Why is it going right now? But actually, what is good that we at least had a pretext for very numerous direct communications by senior military leadership. And despite the reason for this communication, I'm pretty sure that it was not the only topic they discussed. Taip, aš jau paklausiau, kad, sakydamas, kad Maskva žino apie pasekmes tokių nešvarios bombos panaudojimo, apskritai branduolinių ginklų panaudojimo, bet vis tiek Maskva aštrina savo retoriką, be jokių įrodymų, tai kodėl jinai taip elgesi, koks šiandien yra sumanymas, ar Rusija mano, kad vakarai neatsakys. Tai panas Stefaničius mano, kad vakarai atsakytų, bet su purvino bomba kartais visuomenė, jo manimu, nežino apie tuos žvalgybinius duomenis, o žvalgyba, bet kurios šalies, tuo atveju ir Rusijos, kaip mes matėme ne kartą, gali klysti, kaip ir gali klysti vakarų šalių žvalgybos. Vėlgi, jisai sakė, nebadys pirštais, kada vakarų žvalgybos klydo apie masinio naikinimo ginklus Korėjos šalyje. Nėra lengva čia atsakymo, bet išskiria vieną gerą dalyką, kad bent jau Rusijos vadovybė su vakarų šalių, branduolinių pašalių lyderiais šiuo klausimu bent jau kalbamės. I would want to go straight to Mr. Janeliūnas, if you don't mind, Dmitry. Pone Janeliūnai, jūs girdėjote ekspertų iš Maskvos pasisakymus. Kokie jums įspūdžiai, kokių minčių kilo, galbūt prieštaravimo, ar su kažko tai sutinkate? Taip, iš pirmo žvilgsnio. Aš manyčiau, kad dabartinė branduolinės retorikos eskalacija yra vis dėlto labiausiai susijusi su Ukrainos konflikto eiga. Ir tos idėjos apie nešvarą branduolinę bombą, jos greičiausiai yra skirtos viena vertus vakarų lyderiams. Tai yra dar kartą pamėginti juos įtikinti neremti Ukrainos ginkluotę, nes būtent tai dabar labiausiai daro žalą Rusijos kariuomeniai fronte. Ir iš šitos pusės tai yra žinutės savo vidaus auditorijai, rodant, kad didėja įtampa, mes čia iš tikrųjų labai rimtai kovojame ir galime netgi prieiti iki branduolinio ginklo naudojimo, nes mums kyla vis daugiau grėsmių. Ir jeigu reikės, mes tą padarysime, nes mes iš tikrųjų jau balansuojame kažkur ant pražūties krašto. Tai šita dviprasmė žinutė kol kas vakaruose nesukelia tokio efekto, kokio norėtųsi. Tai yra, Ukraina ir toliau bus remiama ginkluotė. O štai viduje, aš manau, kad yra iš tikrųjų po truputį pratinama, kad gali būti visokių dalykų, skaitant ir baisiuosius scenarijus, su nešvarių bombų panaudojimais ir jau tokia visiška branduolinė eskalacija. Ko jūsų manymu mes Lietuvoje dar nesuprantame apie branduolinius ginklus, ką reikėtų šiame etape, kai mes atvirai kalbame apie įvairiausius scenarijus, žinoti? Aš nekalbu apie paračiausius dalykus, kad žmonės neskiria atominės bombos nuo šiuolaikinių turimų branduolinių ginklų, bet tai, kas yra svarbu, kad ir negėda būtų pripažinti, kad nežinome, bet kai norime aiškumo, ką mums reikėtų suprasti šiandien. Visų pirma, nereikėtų kristi į panikos spąstus, kuomet kalbame, pavyzdžiui, apie tokius dalykus kaip scenarijų, jog galėtų Ukrainos teritorijoje būti panaudota nešvari branduolinė bomba arba netgi nedidelės galios branduolinis ginklas. Tai visų pirma, reikėtų suprasti, kad Lietuva yra gana toli, ir mums tikrai nereikėtų pulti gerti jodo tablečių nuo bet kurio pirmo pranešimo apie tai, kas galbūt įvyko Ukrainoje arba šalia jos. Tai nešvari atominė bomba yra apskritai poveikio prasme labai ribotas ginklas. Kaip ir mūsų pašnekovas kalbėjo, jis visiškai nesukelia jokių didelių pasekmių mūšio lauke ir kaip ginklas apskritai yra labai mažai turintis prasmės. Tai yra teroro gąsdinimo instrumentas. Tai nereikėtų pasiduoti tokiai panikai, jog neva ir mes jau čia būsime kažkaip tai labai aiškiai įtraukti į tą branduolinį konfliktą. Mažos galios branduoliniai ginklai taip pat turi ganėtinai ribotą poveikį ir jų didžioji rizika yra, kad tai gali nuvesti jau į
susidūrimą branduolinių lygių tarp didžiųjų branduolinių valstybių. Kol kas tai yra labai dar tolimas etapas iki tokios eskalacijos, bet mes tikrai negalime pražiūrėti ir sakyti, kad štai dabar tai yra tik tais retorika ir niekas pasaulyje nebus toks kvailys, kad apskritai imtųsi kada nors branduolinio ginklo jau realybėje. Retorika turi poveikį ir realiems veiksmams. Ir aš matau iš tikrųjų vis daugiau signalų, kad Rusijos vadovybė tiek save, tiek savo visuomenę pratina prie to, jog ir branduoliniai ginklai gali būti panaudoti. Dmitry, the very last and very short question with a very short answer, if you can. A very similar question, actually, of what just asked Thomas. We just spoke that we do not know many things on nukes themselves, motivation and actual plans to use them. But even when there's, no shame to admit that, of not knowing, what is there to know, according to you, in your opinion, that you would stress about nukes today, that we talk a lot about them, but you would actually want to stress that's not being spoken enough? As obviously tactical nuclear weapons are considered, actually 2 points. One is that Russian tactical nuclear weapons are at central storages, and as long as there are no signs that they've left those central storages, or both, like from public, from Russia, or from Western intelligence, we should be more or less calm, at least on that topic. And second is that whenever we talk about nuclear weapons, we should always remember that it is, it's freaking too powerful to think about it as just like a bigger bomb, a regular weapon. And it's good that, it's actually very bad, but it's good that we have so much footage of the explosion in Lebanon a few years ago, because it is just a fraction of what actual nuclear weapons, even of the lowest yields, are capable of. Mm-hmm. Tai paklausiau beveik iš esmės to paties klausimo, jo atsakymas buvo, kad 2 dalykai. Pirmas, rusų taktiniai branduoliniai ginklai yra saugyklose, todėl bent jau kol kas galėtume ir turėtume būti ramus, kol apie tai nebuvo kaip nors pranešta. Ir kitas dalykas, jeigu mes galvojame apie branduolinius ginklus, reikia galvoti apie didelį, iš tikrųjų, baisų sprogimą. Bet tai nėra pasaulio pabaiga, mes matėme tą prieš keliarius metus sprogimą Libane, žinoma, branduolinio ginklo sprogimas, net ir taktinės galvutės būtų gerokai didesnis, bet ir vėlgi panašus naratyvas, kaip ir minėjo ponas Janeliūnas, kad iš tikrųjų nereikia pasiduoti panikai, tai nėra dar kol kas, mes dar nepriėjome tos baisios ribos. Ačiū, mes kalbėjome su Rytų Europos studijų tyrimų programos vadovu Tomu Janeliūnu. And then we talked with Dmitry Stefanovich from Russia, Primakov National World Economy and International Relation Research Center. Thank you for your opinions. Ačiū Jums, ačiū žiūrėjusiems. Likite sveiki, iki kitų susitikimų.